Sveiki gyvi. Eteryje reporteris ir pirmiausia kelios naujienos trumpai. 90 metų senolė pamokė telefoninius sukčius. Prie lovos prikaustyta močiutė į pasalą įviliojo visą plėšikų gaują. Tačiau turiu tūkstantėlę, tai juodai vėdai, tai niekam neduodu. Medikai įtarė, kad 21 metų Lina Rumša galėjo pakirsti sunkiai pastebimą širdies patologiją. Mirties išvakarėse sportininkas lankėsi pas medikus ir skundėsi dusuliu. Tai gimti dalykai, kurie nebuvo nustatyti prieš pradedant jaunam žmogui sportuoti. Valdžia rengia apynasrį griniesiems. Jeigu Seimas pritars, už daugiau kaip 3000 eurų kainuojančius pirkinius grinaisiais atsiskaityti nebus galima. Neįtikėtina telefoninių sukčių sulaikymo istorija Kupiškio rajone. Kol 90-metė močiutė telefonu bendravo su ligonių kasų vyriausiųjų gydytojų prisistačiusiu asmeniu, jo sūnus ir anūkai suorganizavo pasalą ir sučiupo pinigų pasimti atvykusius plėšikus. Aiškėja, kad garbingo amžiaus senolė padėjo pričiupti gerai organizuotą gaują, ilgą laiką apgaudinėjusią Kupiškio rajono gyventojus. Po kelių insultų prie lovos prikaustyta močiutė sukčių skambučio sulaukė vakare apie 19 valandą. Paskambinęs vyras prisistatė ligonių kasų vyriausiųjų gydytojų. Kalbėjo, neva duktė pakliuvo į avariją, sunkiai sužalota, reikia pinigų operacijai. Šiemet 90-metį švesinti močiutė suprato, kad skambina apsimetėliai. Padėjus ragelį senolė dar spėjo paskambinti dukrai, o kai sukčiai perskambino, nusprendė juos pamokyti. Iš karto nesakau, neturiu. Atiduodu, po pensijos atiduodu visus pinigus anūkam. O paskui radėsiu, sakau, paėžinti. Pasakiau, kad turiu tūkstantėlę, tai juodai vėdai, tai niekam neduodu jau išlaišti. Kada duonas turėsiu, tai nebeturėsiu duonas, tai vis tiek nepirksiu, nelaisiu tų pinigų. Nu tai kaipgi dabar šitoks įsitikimas, o žiūrėjai moka nepasakyti. Kol Kupiškio rajone gyvenanti močiutė kalbėjo telefonu, grįžo sūnus ir anūkai. Jiems jau buvo pranešta, kad močiutė atakuoja sukčiai. Vyrams akimirksniu gimė planas sučiupti nusikaltelius. Ant raštelio aš jai, kad sakyk tą, ten liepė rašyti serijos numerius, kad turėtų ką veikti pusiai valandos. Tai liepė banknotų nurašinėti serijos numerius ant popieriaus lapo. Ir paskui tą popieriaus lapą atiduoti jiem. Tai vat taip, tai jinai jau kaip ir su viskuo sutiko, ten rašinėjo, pridėjo tokių detalių, kad čia ranka paskaudo, kad gal biškį palsėkim, aš jau taip ilgai negaliu rašyti. Kol močiutė mulkino sukčius, vyrai paskambino policijai ir ėmė ruoštis pasalai. Vienas du iš pradžių tėtis, kai skambina, tai tiesiog sakė, nekreipkit dėmesio, viskas. Labai buvo pasipiktinęs, tada aš parskambinau, pakalbėjau. Sakė, kaip ir išsiūstas jau ekipažas policininkė atvažiavus, sakė, kad mums čia apskritai sakė, kad užsirašyti, kad jau apgavo, pinigus išviliojo, mes sakom, ne, čia dabar atvažiuos. Pinigų pasiimti atvykusių sukčių laukė puikiai suorganizuota pasala. Du močiutės anūkai su policijos pareigūne tikojo namo viduje, sūnus buvo pasislėpęs klojime, o dar vienas kaimo vyras budėjo gatvėje automobilyje. Ką čia labai daug spėsi apgalvot, kad jie čia labai vikriai atvažiavo, čia kaip pareigūnai atvyko, čia gal viskas tų kokie 15 minučių ir jau jie čia atvažiavo. Jau pasiimt skolos, kaip jie vadina. Pinigų pasiimti atvykęs jaunas vyras vos įėjęs vidun, kur laukė močiutė su pinigais, suprato, kad įkliuvo į spastus. Bandė sprukti pro langą, tačiau nesėkmingai. Panaudojus elektrošoką, vyras sulaikytas. Antrankiais nusikaltėlis kurį laiką buvo prirakintas prie šuns voljero. Kaimo vyrai su policija skubėjo gaudyti kitų įtariamųjų. Mat žvalgyboje paliktas draugas matė, kad nusikaltėlį atvežusime automobilyje dar vienas vyras ir moteris su vaiku. Bus pakainio tikrai vyrai, tai maladės tikrai, Jėzus Marija. Šok, aha, per langų šok, nagi laukinis ir taip, policininkė susijėdė į rankų. Nu, tai pastiprinimų vežė dar iš Rokiškio atvažiavę, čia šitie du nesustvarkė, jau neatvažiavę vyras ir moteris. Na, jaunučiai gal tik pabaigė. Gali būti, kad garbingo amžiaus močiutė padėjo pričiupti Kupiškio rajone jau kurį laiką žmonės apgaudinėjančią gaują. Nu, jau blemba, nepasiduodu. Jau per telefoną jau kelis kartus man norėjo išprievartauti, bet nepasisekė. Nepasiduodu aš.
Pareigūnų teigimu sulaikyti į gretimo Rokiškio rajono gyventojai. Jie yra vadinamosios kojos, tie, kurie ateina pasiimti pinigų. Gyventojos budrumo dėka mes turim įtariamuosius ir šiai dienai mes manome, kad tų įtariamųjų ratas didės. Jie gali būti ir daugiau nusikaltimų padarę. Be abejo, nes iš ankstesnių nusikaltimų mes turim požymius, kokio, kaip apsirengė, kaip atrodantis asmenys atėjo paimti pinigų ir panašiai, čia kur buvo registruota balandžio mėnesį. Manoma, kad tie patys sukčiai visai neseniai iš patiklios rajono gyventojos išviliojo daugiau nei 4000 eurų. Reporterė Kristina Ragauskinė, Kupiškio rajonas. Medikai teigia, kad staiga mirusi 21 metų Lietuvos dviračių rinktinės narį Liną Rumšą galėjo pakirsti sunkiai pastebimą širdies patologiją. Italijos žiniasklaidas skelbė, kad mirties išvakarėse vaikinas lankėsi pas medikus ir skundėsi dusuliu. Lietuvos gydytojai spėja, kad sportininkas galėjo turėti įgimtą ligą. Lietuvoje širdies ir kraujagyslių ligos pjauna vis jaunesnių žmonės. Mirtys skaičiuojamos dešimtimis tūkstančių. 21-erių Linas Rumšas Lietuvos jaunimo čempionas, šalies garbę gynęs įvairiose čempionatuose. Linas turėjo visas potencijas tapti tikrai pačiu geriausiu, jis tokiu ir buvo. Aš manau tai, kad pernai Lietuvos čempionate iškovotas čempiono titulas rodo tai, kad tas vaikinas savo amžiaus klasėje buvo pats stipriausias. Ir iš tikrųjų ta netektis tuo yra skaudesnė, kad iš tikrųjų netenkam pačių geriausių. Italų spauda teigia, kad jauno vaikino pakirto infarktas. Dviratininkas skundėsi dėl dusulio, dieną prieš mirtį lankėsi ligoninėje, tačiau išleistas, nes nenustatyta jokių sveikatos sutrikimų. Italai svarsto, kad mirties priežastis anksčiau nepastebėta širdies liga, to neatmeta ir mūsų šalies medikai. Sakyčiau, greičiausiai čia bus vis dėlto įgimta anomalija. Tai įgimti dalykai, kurie nebuvo nustatyti prieš pradedant jaunam žmogui sportuoti. Jeigu yra žmogus jaunesnis negu 25 metų, tai visgi yra tikimybė vėlgi, kad tai bus įgimta, nenustatyta širdies patologija. Sportininkus aplamai reikia labai atidžiai žiūrėti kardiologinių požiūrių, nes yra tam tikros įgimtos lygos, kurios gali sąlygoti staigias mirtis. Mes juk žinom ne vieną sportininką, kuris mirė staiga aikštelėje ar staiga futbolo aikštėje arba gaivinti buvo. Kol kas aš nespekuliuočiau tą temą, tikrai palaukčiau. Žinau, kad rytoj mes visi laukiam skrodimo rezultatų, kada bus ypatingas dėmesys skiriamas širdies ir kraujagyslių sistemos analizei. Vis tik tai tikrai reikia aiškinti, kas įvyko, nes jeigu tai yra susiję su kažkokiais, tai sakykime, dalykais, kurių galima išvengti, jų reikia išvengti. Medikai spėja, kad širdies ir kraujagyslių ligos jaunėja ir smogia ne tik sportininkams. Jauniausias pacientas, kurį mes beje praeitą mėnesį turėjome kardiologijos skyriuje su miokardo infarktu, tai yra 23 amžių metų pacientas. Ir tai tikrai tos lygos jaunėja ir ateina pasitikrinti vis daugiau ir daugiau jaunų žmonių. Ir tai lemia mūsų gyvenseną. Tai lemia stresas, tai lemia labai aktyvus gyvenimo būdas, tai lemia rizikos veiksniai ir todėl tos lygos jaunėja. Didžiausia rizika susirgti širdies ir kraujagyslių ligomis turi netinkamai besimaitinantys, daug geriantys ir rūkantys žmonės. Pagrindiniai ligos simptomai – dusulys, skausmas krūtinėje ar net sąmonės praradimas. Statistika kraupi. Lietuvoje pernai mirė beveik 42 tūkstančiai žmonių, iš jų pusė dėl širdies ir kraujagyslių ligų. Ir per visą nepriklausomybės laikotarpį tas skaičius išlieka toks pat, lenkdamas antroje vietoje esančius onkologinius susirgimus ir trečioje vietoje esančius nelaimingus atsitikimus ir savižudybės. Tenka susirūpinti, jog vidutinė vyro gyvenimo trukmė yra pati mažiausiai, siekia vos 69 metus ir tai yra pats mažiausias rodiklis lyginant tarp viso Europos Sąjungos šalių. Pasak medikų, vienintelis būdas apsisaugoti sveikai gyventi ir periodiškai tikrinti sveikatą. Patikros programam apie 5,5 milijoną eurų kas met yra skiriama, vis daugiau žmonių sudalyvauja, rezultatų tokių drastiškų, kur visa visuomenė staiga taps sveika, nesvarbu, kiek mes tų pinigų įmesim į sistemą, taip nebus. Kol žmonės nepradės gyventi sveikiau,
tų didžiųjų rezultatų mes nepamatysim. Medikai sako, gyvensime sveikiau, jei prisiminsime sveiko žmogaus asmens kodą. Nulis reiškia nerūkyti, 5-5 kartus per dieną valgyti vaisių ir daržovių. 140 toks turi būti kraujo spaudimas, 5-3 bendrojo ir blogojo cholesterolio vertė. O asmens kodą užbaigia nulis, jis neleidžia turėti ant svorio. Reporteriai Edita Stanevičiūtė ir Edgaras Maslauskas. Vyriausybė siūlo įvesti ribojimą atsiskaityti grinaisiais. Jeigu Seimas pritars, nuo kitų metų grinais už prekį ar paslaugą negalėsime mokėti daugiau kaip 3000 eurų. Apie tai šį vakarą kalbuosi su finansų ministru Viliumi Šapoka. Sveiki gyvi, ministrė. Labą dieną. Ko siekiama tokių žingsnių riboti atsiskaitimą grinaisiais? Jo, tai tikslas yra labai paprastas. Tam, kad sumažinti paskatas turėti šešėlinių pajamų, atitinkamai siekiama kovoti su šešėline ekonomika. Tai yra viena iš komplekso priemonių. Ir bendras sutarimas, kad tokio dalyko reikia, yra ne tik Seime, vyriausybėje, bet tą patį mums rekomenduoja ir Europos komisija. Nes daugelį Europos Sąjungos šalių tokie ribojimai yra įvesti. Teko girdėti ir tokią nuomonę, kad mes galim būti išskirtiniai Europoje, nes kitų ribojimai yra mažesni. Kodėl pasirinkta tokia suma? Kodėl 3000 eurų, ne 5 ar 10 tūkstančių? Jeigu pasižiūrėjus į tarptautinę praktiką, tai iš tikrųjų tie ribojimai labai gali skirtis tarp šalių. Tai dabar, jeigu pasižiūrėtume į pietų šalis, tai pavyzdžiui, Graikijoje yra 500 eurų, Portugalijoje, Prancūzijoje yra 1000 eurų. Jeigu pasižiūrėsim į Daniją, Olandiją, ten varijuoja apie 1500 eurų. Bet yra šalių, pavyzdžiui, Vengrija, kur yra nustatytas kitas draudimas, numatyta yra, kad per mėnesį negalima atsiskaityti grinais daugiau negu kad 5000 eurų. Kitur tas apribojimas svyruoja maždaug apie 2500 eurų. Tai buvo pasirinktas variantas. Pradiniame variante buvo 5000 eurų su tam tikromis išlygomis. Mes siūloma tas lubas nuleisti iki 3000. Ir tai daugiau mažiau atitiktų dabartinės praktiką viršutinės lubas. Žinodami, kad mūsų visuomenė yra gan inertiška, ir iš tikrųjų žmonės yra labai pripratę prie grinųjų pinigų, tai šiuo atveju pasirinkome tokį nuosaikesnį variantą, bet manau, kad ateityje reikės žengti ir dar, mažinti. Dar vieną žingsnį ir mažinti taip, kaip yra daugelį civilizuotų šalių. Iki kiek? Iki 1000, iki 500? Ar čia per tolimi svarstymai? Aš manau, kad per tolimi svarstymai reikia pasižiūrėti, ar 3000 ribos variantas ar jisai duos pakankamą rezultatą. O ministrė, sakykit, ar yra statistika dabar, pavyzdžiui, kiek įvykdoma sandorių, stambių sandorių grinaisiais pinigais, tie, kurie viršyje dabar jūsų siūloma 3000 ribą? Tokių sandorių nėra daug, bet jeigu skaičiuotume vienetais, bet žinoma, apimtis yra didelės, tai 95% sandorių yra įvykdomi iki 3000 eurų. Tai realiai tai paliestų tik tai nedidelis skaičius sandorių, bet tie sandoriai yra dideli. Apie kokią sumas mes kalbam? Tai turbūt ne 3000, gal 300 tūkstančių sandorio suma tų 5%, kurie viršyje tą ribą. Sąžiningai spėliočiau, jeigu pasakyčiau kažkokią labai tikslią sumą, tiesiog pagal tą statistiką, kokią mes turime, tai 5% sandorių yra virš 3000 eurų. Supratau. Iki kiek, turbūt, ne iki begalybės, bet tie sandoriai gali būti dideli. Jūsų siūlymą kritikuoja Laisvosios rinkos institutas ir štai viceprezidento Vytauto Žukausko teigimu, toks ribojimas netgi gali paskatinti šešėlinę ekonomiką. Paklausykim. Esmė yra tokia, kad to šešėlio, kuris yra sąmoningas, toks ribojimas niekaip negali paveikti, nes abi dvi pusės ir taip jau žino, kad pažeidžia įstatymą, tai jeigu priims dar tiesiog vieną kažkokį reguliavimą, dar vieną reikalavimą, tai niekaip nepaveiks. Jeigu kažkas išdirba, pavyzdžiui, iš kontrabandos, tai toks reguliavimas vis tiek niekaip nepaveiks jų pajamų, jie turės grinųjų pinigų, vis tiek. Tai vadinasi, vietoj to, kad dabar jie tos pinigus kažkaip legaliai išleistų ir susimokėtų pridėtinės vertės mokestį, pavyzdžiui, nusipirkę būtinės technikos ar automobilį, dabar jie ieškos kaip ir nupirkti tuos dalykus nelegaliai ir ieškos būdų, kaip tai čia iš esmės efektas gali būti netgi atvirkštinis toj vietoj.
Na, ministrė, ką manote apie tokią nuomonę? Na, aš labai skeptiškai žiūriu į nuomonės, kuomet yra pasakoma, jog štai niekas nesuveiks, nors daugelis Europos Sąjungos šalių tai yra pasirinkę. Bet akivaizdu turbūt, kad bus mėginimo apeiti įstatymą. Žinoma, kad tai neišsprendžia visų problemų. Bet tai yra viena dedamoji iš komplekso priemonių. Ir manau, į ką svarbu atkreipti dėmesį. Tai yra paskatų mažinimas. Ir tai galų gale yra vienas iš tų žingsnių, iš atsisakymo dažnai naudoti grynus pinigus atsiskaitimuose. Žinoma, kad tai nėra ta sidabrinė kulka, kuri išspręstų visas problemas susijusias su šešėliu, bet tai yra vienas iš žingsnių. Ir manau, kad jisai poveikį tikrai turės. Na gerai, o ką daryti, tarkim, vyresnio amžiaus žmogui, kuris visą gyvenimą taupė, laikė pinigus namie ir dabar turi sukaupęs sumą grinuojų, na ir sumanė įsigyti kokį nors vertingesnį pirkinį, kad ir tą patį brangesnį televizorių. Kaip jam elgtis? Na, žinome daug labai tokių jautrių ir negražių istorijų, kuomet senoliai iš tikrųjų praranda tuos pinigus. Ir dažnai nesusimasto, koks yra kokia rizika ir pavojus, didelė grinųjų pinigų suma tiesiog laikyti namie. Tai manau, kad reikia pasirinkti kredito įstaigą, kur galima būtų tuos pinigus saugiai padėti. Ir padėti kur į banką. Ar tai banką, ar tai būtų kredito unija, tai čia jau yra žmogaus pasirinkimas, o jeigu kur nors užkasti po obelim, tai nemanau, kad tai yra labai patikimas ar saugus būdas. O įsigaliojus įstatymui, štai žmonės, kurie turi namuose didesnę sumą grinaisiais, negu numatyta siūloma riba 3000 eurų, įnešti į banką jie galės didesnę sumą grinųjų? Taip, žinoma. Ačiū Jums už pokalbį, tai buvo finansų ministras Vilius Šapoka, o mes tęsiame laidą. Iš Lietuvos traukiasi prekybos tinklas Prizma. Ekspertų nuomonė tai rodo, kad Lietuvos mažmeninės prekybos rinkoje konkurencija labai didelė. Pasak keturias parduotuvės Prizma Lietuvoje valdančios Suomijos bendrovės, užimama rinkos dalis nepakankama, kad artimiausioje ateityje veikla taptų pelninga. Jie patvirtina, kad pagal gyventojų skaičių ir vartotojų perkamąją galę Lietuvoje prekybininkams darosi ankšta. Suomijos bendrovė nusprendė trauktis ir iš Latvijos, bet toliau dirbs Estijoje bei Sankt Peterburge. Prizmos parduotuvių Lietuvoje nebeliks birželį. Nereikėtų labai sureikšminti mažai parduotuvių turinčio prekybo tinklo pasitraukimo ir vis tik tai turbūt susijęs su tuo, kad konkurencija Lietuvos mažmeninės prekybos rinkoje paaštrėjo pastaruosius metus ir Lidlo ateimas iš tiesų daugeliu pakeitė žaidimo taisyklės ir tie, kurie nebuvo labai konkurencingi, neturėjo didelio tinklo išplėtoto, tiek logistikos, tiek pardavimo tinklo, tapo visai turbūt nekonkurencingi ir nebemato galimybių tolimesnei plėtrai. Vartotojams turbūt nereikėtų baiminti šioje vietoje. Ne, kadangi tai yra labai mažas rinkos dalyvis, tai tikrai dėl to konkurencinė įtampa nesumažės. PVM lengvata šildymui vėl kelia aistras. Valdantieji nutarė, kad šis šildymo sezonas paskutinis, kai buvo taikomas lengvatinis 9% PVM tarifas. Bet sprendimas gali būti pakeistas. Gražinti lengvatą siūlo beveik 50 Seimo narių. Gatvėje kalbinti gyventojai sako, kad šildymas per brangus. Kalendorijoje gegužės 3-oji, o šildymo sezonas bent jau Vilniuje kol kas nesibaigė. Kalbinti žmonės sako, kad tokio ilgo šildymo sezono nepamena. Jie nerimauja, kiek teks išleisti kitą met, kai PVM lengvata šildymui nustos galioti. 9% lengvatinis tarifas šildymui nustoja galioti birželį. Nuo tada bus taikomas įprastas 21% mokestis. Kalbinti vilniečiai nori, kad PVM lengvatos galiojimas būtų pratestas. Labai bus sunku išgyventi. Kodėl? Kadangi, todėl, kad labai brangiai mokam, tiesiog, tai yra absurdiška kaina. Šiaip iš šeimos biudžeto didelė dalis išeina mokesčiams. Reikėtų, kad paliktų. Labai prašyčiau, kad paliktų. Beveik pusšimtis Seimo narių tokius prašymus girdė ir PVM lengvatą centriniam šildymui siūlo pratesti. Skaičiavimai rodo, kad tos... Ta lengvata yra
nu, ne visai visuotinė, bet yra labai daug, daug žmonių paliečianti. Ir tai yra skausminga daugeliu žmonių, kurie susiję, tai yra sakykime, iki pusės milijono galbūt žmonių. Vis dėlto didesnė parlamentarų dalis lengvatai nepritaria. Šita lengvata, kuri taikoma visiems ir milijonieriams, ir milijardieriams, ir skurdžiai gyvenantiems žmonėms, yra socialiai neteisinga. Ta lengvatą reikia naikinti, kad jie nesinaudotų tie žmonės, kuriems tikrai nereikalinga tokia lengvata ir jiem ten nuo 9 iki 21% PVM padidinimas būtų nepajuntamas. Panaikinus lengvatą šildymui, skurdžiau gyvenantiems žmonėms valdžia ruošia kompensacijas. Skaičiuojama, kad jas turėtų gauti šeimos, kurių išlaido šildymui viršytų 15% pajamų. Jeigu PVM lengvata būtų naikinama, išlaidos šildymui žmonėm padidėtų ir tas ratas įsiplėstų, kad šita, naikinant šitą lengvatą, kad dalis žmonių, kurių pajamos yra ties riba, paprasčiausiai nenukentėtų. Kompensavimo mechanizmas guls ant savivaldybių pečių. Centrinė valdžia svarstom, kad savivalda kompensacijas galėtų mokėti ir tiems gyventojams, kurių išlaidos šildymui sieks ne 15, o 10%. Tačiau savivaldybės jau dabar dejuoja, kad pinigų neturi. Natūralu, kad kiekvienas procentinis dydis, jisai reiškia labai, na, tūkstančius iš esmės gyventojų, bent jau Vilniuje, kitose miestuose turbūt, na, reiškia mažesnius skaičius, bet irgi didelius. Ir natūralu, kad tai būtų didelė našta. Ir yra tiesiausias, paprasčiausias būdas vis dėlto, kad ta našta neužgultų labai, yra tas, na, tarifas, kokį mes dabar turime. Savivaldybės, na, našta biudžetui be jokios abejonės būtų ir būtų tikrai, na, ženkli, tai būtų milijonai skaičiuojama. Nėra iš vyriausybės pateikto atsakymo, kaip turi būti kompensuojama savivaldai, na, kuri dabar turės perimti tą naštą ant savo pečių. Tiek administracinė našta, dėl to, kad šiandien, na, mes visi gyvenantys daugiabučiuose naudojasi tą lengvatą, tiek ir finansinę naštą. Ir premjeras Skvernelis žadėjęs, kad tai bus tikrai pateikta paaiškinta, iš esmės to savo darbo netliko. Tai reiškia, mes esame situacijoje, kurioje žmonės jau ateinant į rudenį ar ateinant į žiemą iš tikrųjų nukentės. Skaičiuojama, kad panaikinus šildymo lengvatą kompensacijoms išmokėti reikės apie 14 milijonų eurų. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius. Jungtinėje karalystėje gyvenantys imigrantai po Brexito turės tokias pat teisės kaip ir dabar. Taip teigia už Brexitą atsakingas britų ministras. Šir kitos naujienos antroje reporterio dalyje. Netikėtas posūkis Nerijaus Bilevičiaus byloje. Už žmogžudystę Švedijoje iki gyvos galvos nuteistas emigrantas grįžta į Lietuvą ir kalės tik 15 metų. Saulius Skvernelis supykdė Klaipėdą. Premjero pareiškimą apie masinės muštinės per jūros šventę uostamiesčio valdžia vadina melu ir reikalauja pasiaiškinti. Tai aš labai tikiu ir noriu net nebejoti, kad premjeras turbūt ras laiką, formą, būdą, vietą, kaip mažų mažiausiai paaiškinti, ką jis turėjo minyje. Įžūlus incidentas Mažeikių rajone. Girtas paauglys policijos akivaizdoje sėdo į automobilį ir spruko. Gaudynės baigėsi griovyje.